Esu Laima Kalėdienė, mano pagrindinis darbas visada buvo lietuvių kalbos mokslininkė, dėstytoja. Dėsčiau, kol iki profesorės prisidėsčiau. Dirbau 40 metų lietuvių kalbos institute, o va dabar išėjau į pensiją. Mano darbas visada, buvo toks nestandartinis. Visų pirma, mūsų profesorius Girdenis sakė, kad į lituanistiką jokios miestietės ir miestiečiai nestoja, nes iš jų nėra jokios naudos. O aš esu Vilnietė, gimusi Gedimino prospekte, tai aš pasirinkau diplominį darbą Vilniaus miesto kalba. Na ir taip prasidėjo, tai ir diplominį, paskui ir disertaciją rašiau iš Vilniaus miesto kalbos. Vis dėlto įrodžiau, kad ir Vilnius turi savo kalbą, ne vien tik tai tarmės. Pagrindinis darbas mano visada buvo dialektologija. Esu keliose dešimtyse ekspedicijų ir dalyvavus, ir vadovavus. Ir daugiausiai rytiniai pakraščiai. Mane daugiausiai tai turbūt išmokė tie žmonės, kurie daugiakalbiai, kaime ir matė labai daug ir valdžių, ir problemų, ir nukentėję nuo daugybės dalykų. Tai galbūt jie daugiausiai išmokė gyvenime, kad reikia stengtis visada būti savimi.